Tai ar galima teikti, kad kažkas Vašingtone, kolektyviniam Vašingtone, labai gudrus, labai geras specialistas, nupaišė maždaug tokį veiksmų planą su B, su C atsarginiais įmais, kad kol kas situacija yra tokia, kokia turim? Ir kad tai galbūt sėkminga situacija kol kas? Absoliučiai sutikčiau su paskutinė jūsų teze, kad tai yra sėkmės scenarius. Šiandien tai, kas vyksta, yra iš esmės sėkmės scenarius, nes galėjo būti daug blogiau. Ir jeigu ieškotume tų, kurie galėjo braižyti tokius scenarius, tai aš manau, Jake'as Sullivan'as, nacionalinio saugumo patarėjas, yra tas, kuris ir prisiema savo tokius laurus ir labai dažnai kalba apie tai, kad aš pats skaičiuoju, kiek mes ten turime tos amunicijos ir kiek galime duoti šiandien, kiek galėsime duoti rytoj. Kad jis yra ta šis aplink, kurį sukasi, aišku, pats prezidentas yra šalia, bet ir visa nacionalinio saugumo taryba. Ir plačiai to žodžio prasme Jungtinės valstijos, kalbant apie sprendimų priėmimą. Tai visa tai, ką aš matau iki šiol, yra labai nuoseklu. Laidą remia Meistro namai.